Savivertė tokia sąvoka, kuri šiais laikais labai dažnai naudojama ir mes tarsi galvojam, kad nu, mums savaime aišku, ką mes čia turim omeny, tai yra aukšta savivertė, tai maždaug aš gerai save vertinu, žemė savivertė, nu kažkaip nevertinu arba nuvertinu. Nu, tai yra įprastas būdas suprasti, kas yra savivertė per tokį na, vertinimo, sakykim, kriterijų. Aš kaip psichologas susitikdamas su žmonėmis kabinete, savo kasdieniam darbe, neretai išgirstu, na, pavyzdžiui, pirmą susitikimą ateina žmogus ir įvardina, kokie jo sunkumai, apie ką jisai norės kalbėtis ir vienas iš sunkumų, sakykime, yra savivertės. Ir dažniausias mano klausimas būna, o gali papasakot, ką tu sudedi tą žodį? Ir tada atsiskleidžia, kad ten visa žmogaus gyvenimo istorija ir tai, kas yra sudedama į žodį savivertė, tai ten ir daug krizių, ir daug netekčių, ir vaikystės sunkios patirtis, ir galbūt, nežinau, skaudžios romantiniuose santykiuose atstumimo patirtis, galbūt kažkoks neišsipildę darbiniai karjeros lūkesčiai, galbūt kažkoks nepasitikėjimas savimi, nes ten buvo sulaukta irgi iš aplinkos kažkokio daug neigiamo grįžtamo ryšio. Ta prasme, kad savivertė nėra kaip žmogaus ūgis ar akių spalva, tai yra tai, kas tiesiog mums duota. Tai yra daug, daug patirčių mūsų visa gyvenimo istorija ir netgi, na, dabar mes labai rūpiname šiais laikais, kaip ten turėti tą gerą, tai tikrą kažkokią tinkamą savivertę ar aukštą savivertę. Tai yra irgi visos žmogaus gyvenimo istorijos kelias. Na, kaip pereiti tos visokius gyvenimo sunkumus, kaip priimti save. Aš nemanau, kad yra lengvas receptas, taip spragtėliau pirštais, o ir staiga priėmiau save, jeigu iki tol savim nepasitikėjau, abejojau daug ir panašiai. Tai yra kelionė ir viso gyvenimo kelionė ir tikrai nelengva. Empiriniai tyrimai kultūrinės psichologijos liudija, kad kolektyvistinėse visuomenėse žmonių savivertė yra nebejotinai kur kas labiau susijusi su ta socialinė terpė, kurioje jie gyvena. Kitaip tariant, netgi žmogaus paties savęs suvokimas susijęs su tuo, kaip jį mato jo artimiausias ratas. Šeimos nariai, artimiausi draugai. Mano paties vaizdinys susijęs su tuo, kaip į mane žiūri, kaip mane mato. Ir aš toks jaučiuosi. Individualistinėse visuomenės vis dėlto, nors aišku, tai irgi apibendrinimas, esencializavimas, tu pats susidarai savo kambarėlį ir galvoji, vat aš toksai, vat aš esu toks, vat anoks. Ir jūs man nesikiškite ir netrukdykite, aš dabar galvoju, koks aš esu. Tai aš vėlgi pabrėžiu, kad mes kalbam apie tai, kad kolektyvistinėse visuomenėse žmogaus tapatybė yra labiau tokia saveikaujanti, sąryšinga, jinai labiau konstruojama per sąveiką su kitais. Štai kodėl ypatingas vaidmuo tenka įsipareigojimams, atsakomybėms prieš šeimos narius, prieš tą vadinamą vidinį artimų žmonių ratą. Na, ir šią prasme galima sakyti taip, kad kolektyvistinėse visuomenėse individas yra kur kas labiau jautrus aplinkos požiūrį, aplinkos poveikį. Mes esam labiau autonomiški, mes pabrėžiam, kad esam savarankiški. Ir čia mes arba save labai iškeliam, arba save labai greužiam, bet mes tą darom patį savo kampelį užsidarę. Ir ne dėl to, kad mums pasakė visi mūsų artimiausi žmonės, kad mes esam tokie. Kalbant apie savigarbą, mes turime na, tą konceptą labai svarbu, kaip veido praradimas arba įgavimas, tai yra įvaizdis, tai yra savivertė, kuri susijusi su tavo socialiniu įvaizdžiu. Kolektyvistinėse visuomenėse labai svarbu yra, kad tu elgtumėsi taip, kaip tau pridera pagal tavo socialinį statusą, veido, vadinamą kapitalą. Nes tu gali prarasti veidą labai lengvai, jeigu tu neatliksi savo prievolių. Indiškos visuomenės kontekste irgi, sakytumėm, veido konceptas nėra tiek naudojamas, bet
yra savoka, kuri sietina pirmiausiai su luomine kastinė tapatybė. Ir mano įvairiuose tyrimuose empiriniuose aš susidūriau savo didžiai nuostabai su tokiu reiškiniu, kad aš neklausiu žmonių, kokiai kastai jie priklauso. Bet beveik visada, jeigu žmonės priklauso aukštesniai kastai, jie tą pasakys patys. Jie tuo didžiuojasi, jie tuo puikaujasi. Ir jeigu žmogus tau nepuola sakyti, kokia jo kasta, tu jau iškart supranti, kad žemesnė. Tai va, mes turime irgi pavyzdį, kaip savęs reprezentavimas indiškoje visuomenėje susijęs su hierarchiškumu. Teko gyventi Lietuvoje, Anglijoje, Meksikoje, dabar Mauricijoje. Ir kiekviena kultūra yra savotiška ir kitokia. Ir taip mūsų gyvenimo patyrimas skiriasi nuo priklausomai to, kur mes gimė, užaugę, kokioj kultūroje. Ir kaip mes žiūrime į save, ar mes esame individas, ar mes esame sumos dalis. Bet jeigu jūs tą klausimą savo užduosite, kas aš esu? Kas čia iš tikrųjų vyksta? Kas čia yra vertinama? Kam čia reikia vertinimo? Galų gale prieisim prie tos tylos ir ramybės, kurioje viskas yra gerai. Viskas yra kaip turi būti. Viskas leidžiama ir priimama. Ta prasme, kad aš galiu būti savimi ir jaustis patogiai, ir jaustis gerai, ir džiaugtis gyvenimu. Kalbant apie lietuvių kultūrą, turbūt dar vis nors tai tampa vis mažiau aktualu, aš sakyčiau, bet ta įprasta mums galbūt kalbėti, kad mes kažkaip prašiau save vertiname, nes mes, ir čia svarbus istorinis kontekstas, mes patyrėm okupacijas, daug traumų kultūrinių, kurios mus sužeidė, jeigu tada dar prisideda kažkokia vaikystės patirtis, dar kalbėkime apie, nežinau, švietimo sistemą, kurioje mes, na, kaip žmonės patekę į šitą pasaulį, mes nuolat mokomės vertinti ir savivertę. Tai, nu, iš esmės, atspindi santykį su savimi, bet per vertinimo prizmę. Gerai, blogai. Ir mes mokykloje tą gauname gerai, blogai, ten 10, 8, 6, 2. Mes gauname ten vėliau universitetus ir panašiai. Mes darbę tą gaunam. Na, ir į mūsų santykį su savimi persismelkia tokia vertinanti perspektyva. Ir čia, man regis, galvojant apie tą savivertę, kartais yra tokios pinklės ieškoti teigiamo savęs vertinimo. Na, tai aš niekaip neištrūkštų iš to vertinančio santykio su savim. Aš vis tiek ieškau, už ką save vertinti gerai, už ką save vertinti blogai. Man atrodo, kad neretai svarbu ir tokia paieškoti alternatyvos. Gal aš galiu ne per vertinimą ieškoti santykio, galbūt per kažkokį, pavyzdžiui, bičiulystę su savim. Pasakyčiau, kad žema ar aukšta savivertė nei viena, nei kita nėra gerai, arba nei į vieną, nei į kitą žiūriu pozityviai arba palankiai. Arba sakyčiau, tai yra du kraštutinumai, kurie yra vienas kitam panašus. Nes vieni žmonės save, kaip sakyti, pervertina
kiti save norėdami arba žiūrėdami į tuos, kas galbūt yra aukščiau, save sumenkina, nors būna pakankamai kompetentingi žmonės. Ir va čia sugrįžtų prie to paties dalyko, kad iš tikrųjų problema yra ta, kad mes žvairuojame kažkur tai ir į kitus lyginame, stebime, vertiname ir galiausia vėl užsiimame savęs menkinimu, savigraužą ir sustabdome savo ėjimą. Ir čia yra labai toksai įdomus pasakojimas irgi iš dykumos tėvų. Ateina vienas žmogus pas tėvą, ta vienuolė atsiskyrėlį, sako, tėve, pasakyk, kaip tap tobulu, duok gyvenimo žodį man. Nu, tokį žodį, kuris vat, teisingai duotų man krypti gyvenime. Jisai sako, šią naktį atsikelk, eik į kapines ir keik visus tenais, kas guli. Visą naktį. Nu, reisai, kadangi tėvas pasakė, nueina į kapines, visą naktį keikia, visai sako, jūs šiokie, nuo kiek kvaili, ir nieko nesupratot, guli čia visi. Jisai vos gyvas, prarėkęs visą naktį ateina, ir, nu, buvai kapinėse, buvai, buvau, keikė juos visus. Keikiau, stipriai keikiai, labai stipriai keikiau. Na gerai, šią naktį eik ir visus girk. Vėl į kapines, eik ir girk visus. Jisai vėl nueina ir vėl visus giria, kokie jūs nuostabus, kokie jūs geri ir taip toliau. Grįžta kitą rytą, nu ką, buvai, gyriai, gyriau. Nu ką tau pirmie atsakė? Sako, nieko. Ką tavo antrieji atsakė? Sako, irgi nieko. Nu, tave, kai tu tai būsi, kai tave girs arba peiks, tai jau būsi tobulumo kelyje. Tai čia va yra, kai mes įgyjam tą vidinę laisvę, kai mums yra iš dalies vienodai, kaip mes atrodom, ar mus giria, ar mus peikia, ar... Ir vis tiek išsaugome tą vidinę ramybę, nepaisant visko. Tai va čia ir, galima sakyti, įgauname tą tikrą savivertę. Žinoma, kad su savivertės klausimų lyginimas su kitais yra tampriai susijęs ir mes visą laiką egzistuojam socialiniam kontekste ir negalime nematyti žmonių, kuriems, nežinau, kažkas geriau sekasi, jie turtingesni, jie socialesni, jie patrauklesni, o mum kažkas nesiklosto taip gyvenime ir tada na, mes pradedame bijoti, kad gal su mumis kažkas negerai, gal aš kažkoks netoks, gal kažkoks prastas esu, gal nenusipelnęs to, nevertas ir panašiai. Na, tikrai galime įkristi tas abejonės. Ypatingai gyvenant socialinių tinklų laikais, kur mes na, tikrai susiduriam su daugybė įvairių skirtingų gyvenimų. Čia taip gyvenimų į kabutes reikėtų dėti, su gyvenimų fasadu. Tai yra, vis tiek tai yra meno žanras. Žmonės atsirenka, ką dėti į socialinius tinklus, bet mes vis tiek tą patiriam kaip tikrovę, nors yra atotrukis tarp gyvenamos tikrovės ir profiliuojamos tikrovės. O profiliuojama tikrovė mes tarsi laikom tikrą ir lyginame su savo gyvenamąją tikrovę. Ir mūsų reali tikrovė, na, niekada netitiks tos profiliuojamos tikrovės. Visą laiką bus atotrukis ir atrodys, kad kažkas paprašiau. Tai man atrodo, vien šitą momentą svarbu suprasti, kad
kitų žmonių gyvenimo užkulsiai mums nėra prieinami. Mes nebent tik tai na, artimų labai žmonių rate, artimų draugų rate, kur dažnai bendraujame, mes žinom kitų žmonių kažkokius sunkumus, net jeigu, sakykim, turiu bičiulį, kuris ten karjeroje spindi, iš jo ima interviu ir panašiai, bet aš žinau jo sunkumus, aš žinau, kuris ten užsiknysė savo gyvę, kurį jam nėra lengva ir aš matau tą trimatį paveikslą, ne tą fasadinį. Žmogaus. Tai kalbant apie lyginimąsi, man regis, na, taip vienas svarbi dalis tą suvokti. Ir kai mes lyginamės, tikrai mes dažnai ir galvojame apie tai, o ką kiti pagalvos, kaip mus vertins kiti, kaip mes pasirodysim kitų akise, tai čia gal irgi aš taip šiek tiek filosofiškai žvelgčiau į tai, kad viena iš gyvenimo duotybių yra tai, kad mes negyvename paskirai, mes gyvename tarp kitų žmonių. Ir mes vienaip ar kitaip vienu ar kitu metu savo gyvenimo atsiduriam kitų žmonių žvilgsniuose. Mes negalim pabėgti nuo kitų žmonių žvilgsnių. Tai aš manau, kad yra erdvės na, reflektuoti ir bandyti savęs klausti. Tai vat kaip aš būnu gyvenime su tuo, kad kiti mane mato, kiti vertina, kiti turi nuomonę, kiti net apšneka. Jeigu aš esu, nežinau, iš mažesnio miestelio, pavyzdžiui, tai mažas miestelis yra mažas Facebookas, ten visi vieni apie kitus viską žino. Ir kaip aš su šita duotybė, kad taip yra, žmonės kalba vieni apie kitus, tai ar aš bandau kažkaip su to konfliktuoti, to išvengti, apsisaugoti nuo to, kad tik tai nenutiktų, ar aš kažkaip leidžiu tam būti, kad na, tai bus. Aš galiu gyventi savo ir kažkas visą laiką ten burbės šalia manęs ir galiu bandyti apsisaugoti, bet galiu tą palikti kaip tokiai duotybei, kad nu, to aš nepastumsiu, nepatrauksiu. Tas savivertės jausmas yra tiesiogiai susijęs su tuo buvimu patenkinta, būti tuo, kuo esi, jaustis gerai savo odoj, jaustis gerai savo gyvenime, savo aplinkoje. Nes kai žmogus nesijaučia gerai, jisai jaučiasi kaip kažko jam trūksta ir visą laiką nori dėmesio iš kitų. Visi turi kažką tai pagirti, paskatinti, palaikyti. Nes be to trūksta. Atrodo, kad dalis savęs yra kažkur tai dingus ir tie kiti žmonės turi tai užpildyti. Bet tą savivertę iš kitos pusės gali pavadinti meilę sau. Meilė sau. O kas tas yra? Meilė savo, gali sakyti, kokia čia puikybė ar egoizmas, kaip aš čia save myliu, kokia aš čia graži ir protinga. Bet meilė savo yra meilė gyvenimui. Džiaugsmas tiesiog būti, žinojimas, kad štai aš čia esu ir viskas gerai. Meilė savo yra šiluma savo pačiam, supratimas. Ir palaikymas, ir kreipimas dėmesio į save patį. Nesistengiant įtikti ar patikti. Tai yra meilė savo. Ir kai ateini į žmonės su meilė savo, tu kaip ir duodi leidimą kitiems pasireikšti, kokie yra. Tu skleidi šilumą ir džiaugsmą, pasitenkinimą. Tau nieko netrūksta. Niekas nesijaučia, kad jeigu bendrausiu tavim, nusiurpsi jų energiją. Ar iškrausi jos, ar atimsi kažką. Žmonės norės būti su tavim. Nes tu spinduliuosi tuo pasitenkinimu ir savivertę, pasitikėjimu savim ir gyvenimu. Ir tai yra, ko iš tikrųjų mes ieškam, ko mes norim. Šviesti, džiaugtis.
kada, galima sakyti, žinome, kas mes esame Dievo akise, Jo mylimi, Jo branginami ir mūsų gyvenimas priklauso nuo Dievo meilės vertų, galima sakyti, mūsų gyvenimo visa vertė priklauso nuo Dievo meilės, o ne nuo mūsų kažkokios tai vienokios ar kitokios savivertės. Ir tai, kad jau mums yra duotas gyvenimas, nu, tai yra didelė dovana, kurią turime labiau džiaugtis nei visomis kitomis savivertėmis, kurių mes dažnai ieškome. Projektą iš dalies finansuoja Medijų rėmimo fondas.